Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Čia radio laida Vakaro žvaigždelė. Vaikams ir visai šeimai. Už miškelio ant kalnelio stovi grybas žvalgonikas. Šypsosi jisai plačiai, ar suras mane vaikai? Sveiki, mano mėly bičiuliai, čia aš, triušiukas, švelnus mano kailiukas. Ką tik girdėjote eilėraštį, kurį sukūrė Ingrida Jurkutė. Eilėraštį pavadino žvalgonikas. Ačiū tau, Ingrida. O gal todėl žvalgonikas, kad grybas stovi ant kalnelio ir žvalgosi, dairosi, ar suras jį vaikai? Arba triušiukas, nes aš dabar vaikštau miške ir grybauju. Va, turiu pintinėlę labai gražią. Man patinka grybauti. Bet pala, miške aš ne vienas. Matau, prie grybo štai ten pasilenkė moteris. O gal jį grybui nusilenkė? Ne, greičiausiai pasilenkė, taip, pasilenkė ir įsidėjo į savo pintinę grybą. Tikriausiai ji rado tą grybą žvalgoniką. Pakalbinsiu ją. Labą dieną. Labų dienų, kiškelį, labų dienų. Aš ne kiškis, aš triušis. Ai, tu triušis, tai vadinas tu naminis. Tai kaip tu dabar čia iš namų miškan pataikiai? Į nieką aš netaikiau, aš tiesiog išėjau pagrybauti. Mano vardas Šlepsės, o kuo jūs vardu? A mano vardas Gražina. Gražus vardas sukurtas poeta Adomo Mickevičiaus. Ir tų gražinų nemažai yra ne tik Lietuvoj, ale ir Lenkijoje. Beje, o ką jūs veikiate mano miške? O ką tu čia veiki, mano dvarašėlį? Miškas nei mano, nei tavo, ale dievulė. Bet šitame miške grybai mano. Grybai tai kiekviena kašelė yra savi. Jauku surenkam, tai ir turim. Gražina, jūs kažkaip visai kitaip kalbate negu aš. Aš kai ko nesuprantu, ką jūs sakote. Ašgi kalbu savo aukštaičių uteniškių tarmi ir tu vis tiek mani daugiausia supranti, jeigu tik kokia žodelė kitaip truputį tariama ir nesusprastum, tai susgaudai iš to vadinamą kontekstą, iš to, kuo aš neku. Gražina, aš kviečiu jūs į svečius, į triušiuko olą. A didelė tavo ola, ar aš tilpsiu jon? Oi, didelė, tilpsite, žinoma, tilpsite. Keliaujam, pažiūrėsma. Ji štai ten ant kalniuko, netoli. Ai, netoli, nu tai ku, paukšteliam čiulbunt, vaverytėm čeksint, mes strikt pastrikt ir einam. Su Gražina geriame ramunėlių arbatą ir šnekučiuojamės. Gražina, jūs sakėte, kad kalbate aukštaičių uteniškių tarme. O kasgi yra tarme? Aš triušiukas nesuprantu. Nenusmink triušiuk ir suaugi žmonės taip pat nelabai žina. O tarme yra dideliai bendriniai kalboj, kur visi žmonės susikalba vartoja vienus žodžius, dar daug tokių šalutinių kalbėsenų, kad du vieną kraštą žmonės kalba atrodo panašiai, bet neteisinga būtų sakyti, žemaičiai šneka žemaičių tarmi. Ne. Žemaičiai šneka įvairiom tarmėm šiauriai, vadina žemaičiai daunininkai. Banys vietai žodžia duona saka dauna. Par vidurį gyvena žemaičiai donininkai. Joanys tu patį žodį duona saka dona. A paskui apačioj pietuos gyvena žemaičiai dūninikai. Ir ką jis nori duona saka dūk man dūnas. O dabar aš pabandysiu pasakyti, duk man dūnas.
Gražina, o kiek iš viso yra tarmių? Tarmių yra labai daug. Visų pirma, yra didžiosios tarmės, katras yra Lietuvos regionos. Lietuvos regionų yra 5, žinokit, 5. Mes tai anksčiau žinodavom Aukštaitija, Dzūkija, Suvalkija ir Žemaitija ir vis niekaip nesuprasdavom, kad Klaipėdos krašti yra mažoji Lietuva su savo tarmiu, su savo drabužių nešiosenu. Taigi mes turim 5 regionus. Va, Aukštaitija. Nu, suvalkiečių, dzūkų ir mažosios Lietuvos tarmių skirtumai nelabai dideli, tai aš šitoj trumpoj mūsų pasakutėj nespėsiu išvardint smulkiau. Aukštaitija labai didelė, tai ir tarmių labai daug. Vieniaip šneka biržiečiai, truputį kitiai pasvaliečiai, kupiškėnai savo tarmi, anikštėnai rotininkai, kad ir panašus, bet ne kaip kupiškėnai, uteniškiai šneka va, vėlgi savo tarmi, palei Ignalinų švenčionis, jau niekas, kai kas galvoja, kas čia dabar, ar aukštaičiai, ar dzūkai, banis saka, eik ciesiai, ciesiai, paskum po ciesai pasuksi, tai yra dešinė runka jų ciesa runka, dešinėjant tai po ciesai. Anis vadinas aukštaičiai cieksai švenčionijos krašto. Tai va, aukštaityje tų didesnių tarmių kiek daug. A kitas dalykas, tas tarmės da turi savo smulkesnius patarmės ir šnektas. Aš triušiukas norėčiau sužinoti, kaipgi atsirado tos patarmės ir šnektos. Josgi iš dangaus nenukrito, taip? Ir žinai, triušiuk, pasakysiu, kad čia susijęs su mūsų istoriju. Taigi seniau žmonės suskirstė visų Lietuvų parapiją, parapijas vidury buvo miestelis arba bažnytkaimis su bažnyčiu ir maždaug 10 km aplink tokiu ratu gyvena žmonės, kad reidavo ton parapijant, bažnyčią antiturgun sustikdavo ir anišnekėdavo taip, kad vieni kitų suprasdavo. Kitoj parapija susėjai, Joanis truputį ir savo žodžių sugalvodavo kitokių ir taip toliau, ir netgi gretimos parapijas gyvena žmonės vienas na kitą per 10 km ir jau kai ką nesupranta. Čia radijo laida Vakaro žvaigždelė, vaikams ir visai šeimai. Siunėti mane motinėlė, oj, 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 į girelę obuolėlių, oj, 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 į girelę obuoliauti, oj, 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 pagirėlis riešutauti, oj, oj, oj. Nei aš vieną obuoliavau, oj, oj, oj. Nei aš vieną riešutavau, oj, oj, oj. Su broliukais obuoliavau, oj, oj, oj. Su sesutėm riešutavau, oj, oj, oj. Mėly radijo bičiuliai, priminsiu, kad šiandien triušių koloje svečiuojasi Gražina. Su ja susipažinau miške, ji taip pat grybavo kaip ir aš. Mes geriame ramunėlių arbatą ir šnekučiuojamės apie tarmes. Gražina kalba aukštaičių uteniškių tarme. Ji tikra tarmių specialistė, o aš triušiukas tai grybauju po tarmes. Gražina, sakykite, o jeigu, pavyzdžiui, pusbroliai gyvena skirtingose Lietuvos regionuose, vienas Žemaitijoje, o kitas Aukštaitijoje, kai jie susitinka, tai kaipgi jie susišneka? Aš Aukštaitė, taigi daugiausia apie savo kraštų ir žinau.
Tai va irgi yra toks gražus papasakojimas. Atvažiuoja pusbraliai žemaitukai, nu jau sustinka aukštaitis pusbralis ir saka, žinai, vakar mūsų katė pelai aruodį pagavo. A tas nežina, ku tai reiškia aruodas, žemaitukas. Saka, aruodė? Kam ruodė? Tu saka, nu, kad tu nesupranti, gi aš sakau, kad katė pelai pagavo, mūsų aruodį. Nu, ta supranta, kad tas aruodį kažkas kita, tai galvoja, tai kur galėjo pagauta, tas rodo inklėtį. Tai ta supranta, kad tenai, nu, turėtų būt kažkas grūdam supilt. Tai saka, musiet meiguo, nes žemaitiškai aruodas tai meiga. Dabar šitas nežino, kur reiškia ta žodis meiga, bet aukštaičiu atrodo, nu, ta žemaitukas ana žino, kad kuo aukštaičiai saka jie, tai žemaitukai saka ei. Nu, tai galvoja, jeigu ana saka meiguo, tai mūsų aukštaitiškai bus mieguo. Ai, miegot. Ne, ne, saka, nemiegoja, pela beginėja pagrūdus. Va taip. Pusbraliai gyvena skirtingos regionos, kalba skirtingom tarmėm ir iš tą jų pasišnekėjimą paskui atsiranda daug juokų, juokai virsta anekdotais, anekdotai surenkami, sudėdami lietuvių tautosakos rankraštynan ir už tai lietuvių tautosakos rankraštynį, institutį, kur aš dirbu, yra beveik 2 milijonai visokiausių tautosakos tekstų, ir rimtų, ir juokingų, ir visom Lietuvos tarmėms surašytų. Aš suprantu, kad tarmė yra kaip atskira kalba. Ar galima tarmes užrašyti? Su tarmių raštu tai yra taip. Čia kaip ir kiekvienoj kalboj yra kalba, yra jos raštas. Yra kita kalba, yra kitas raštas. Mes dažniausiai dabar, kai rašom raštus, tai rašom lietuvių bendrinį kalbų ir reikia jų mokėti. A kai kalbamės tarmiškai ir norim savo draugui parašyti kokį laiškelį, tokį paprastų, neoficialų, tai galima ir rašyti. Teki man ekspedicijos va, ir su vaikais, nusvest vaikų, kad jau moka rašyt, pradinukai, tai kaip aš jiems sakau, ku girdit, taip ir rašykit, tada jau užmirškit, kaip mokykloj taip susakė viskų, bet rašykit taip, ku girdit. Ir anys labai gražiai užrašo tarmiškus tekstus. Pus, pus, vėja lėlį, neš, neš, dar besėlį, pus. Vaikai, jūs klausotės laidos Vakaro žvaigždėlė. Ačiū Dievą už dienelę ir palaimink šią naktelę. Angelėlė, ačiū tau, aš tavęs nepamiršau. Vakarėlis, kai ateina, ir akelis merkėsi, šypsosi tau pasakėlė, į duris jau beldžiasi. Tuk, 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 tuk. Labas vakaras, aš esu pasaka. Miela Gražina, ar galėtumėte Vakaro žvaigždelės klausytojams ir man triušiukui pasiekti pasakėlę? Man tai labiausiai patinka pasakėlė, kad rūmanį mamutė vis pasakodavo ir aš jų atsiminiau ir ana vadina auksinių rožių keras.
Tai va, saka, buvo taip. Gyvena kaiminystėje du žmonės. Vienas buvo gerai prasigyvenis, bagotas, a kitas kartaisgi būna taip, sakysim, žmonės vargina ir lygas, ir bėdos, kad ir stengtus, kad ir dirbtų žmogus, a neina labai runkan viskas. Nu ir žiūri, kad anas taip jau tos žemelės, katru turi, jau nebepajėgs apdirbti. Sveikata nebeta viskas. Nuėjo pas tų savo kaimynų, ai, saka, tu turi daug žemės, tai pirk ir mūsų žemį. Kaimynas saka, gerai, pravers. Nuspirka, dabar išeina nauja lauka art, tik tai su žagriu pirmų vagų pavarą, džinkt kažkas, žiūri kas. Sustabdė jaučius, neardava žirgais, nu, arkliais paskui, bet seniau da jaučiais ardava, a jaučiai buvo tokia didelė, dabar buivalais jos vadina. Sustabdė jaučius, pakelė žagrį, žiūri išverstas pinigų puodas. Auksinių pinigų pilna, kartais būdavo da iš senesnių laikų, kai pylys būdavo, kai karo žygios jodavo, arba priešai kai puldavo, tai žmonės daugų brangaus užkasdavo žemėn. A paskui kartais nebesugrįždavo, užmirždavo, kuri yra, arba nebegalėdavo sugrįžti. Nu, tai anas už pinigų puodą ir lakė pas tų savo vargšų kaimynų. Saka, žemį pirkau, a pinigų tai nepirkau. Pinigai tava. Kaimynas neima puodo nei runkos. Saka, pardaviau žemį, viskų pardaviau, kas yra. Abudu buvo labai teisingi. Ir dabar abu nesutarė. Kų dabar daryt? Seniau būdavo protingi karaliai. Ne šiaip sau trijų karalių pasaka saka, kad trys karaliai tai buvo trys išminčiai. Tai va senoviai karaliais rinkdavo tik tai išminčius. Tik tai tuos, kad regalėdavo labai išmintingai visus dalykus nuspręst. Nuveina pas karalių, karalius abiejų išklausė, pagalvoja ir saka. A jūs vaikų turit? Vienas tas turtingas saka, nu tai auginu sūnų, tai va dėl ją dalias ir pirkau tų žemį. Kitas saka, nu auginu dukterį, tai žinau, kad vis tiek ana ūkė neperims, ar reikėtų žentų, ar kuo nors, nu gal šiaip ištekės, ar šiaip gyvenime savo kuo nors ras. Karalius saka, taigi vaikai kaiminystėje auga, draugauja vaikai, draugauja, gražiai draugauja, žaidžia, nesipeša, tai va kai užauks jie, tai saka, apženikit. Ir turės abu šitos abi žemės ir gražiai viskas nereikės dalintės tą puodą ar bus vaikų dalia. Tai va taip ir buvo. Kai užauga vaikai, apsiženija ir toliau gražiai gyvena jau tų dvigubų žemį valdydami, gražias trobas įsistatė viskų, senėja šeiminykai jau numirė ir kai anys numirė, toj vietai, kur buvo radį pinigų puodų, išauga rožių krūmas. Gražus rožių krūmas, a žiedai ne balti, ne raudoni, ne rausvi, ale auksiniai žiedai. Nu ir pa daugelę metų joje jaunas karalaitis, joana senaja karaliaus sūnus, su medžiotais. Ai, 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 gi koks gražumas ta rožių krūma. Tarnai nepasiekė tų rožių. Krūmas susgūžė, nėra rožių. Tadu karalaitis patsai. Ir jam krūmas nepasduoda. Supyka karalaitis, tarnam liepia ištrypt visus pasėlius aplinktų rožių krūmų. Vis tiek rožių krūmas susigūžė, nepasduoda. Tadu karalaitis suprata, kad čia kažkas neteip. Nueina pas senus išminčius, saka, aš kažikų neteip padariau. Va ištrypiau laukus, a vis tiek negavau, ką norėjau, nors turiu tokių jėgų kariuomenį. Ir vienas senas senelis saka, tai va, karalaiti, žinok, tavo tėvas buvo labai protingas. Tai anas tiem žmonėm patarė, kaip gražiai sustarti ir kaiminystėje gyvint. Ir ta ženkla išauga auksinių rožių krūmas. Tai dabar keliauktinai susrask to žmonės, atsprašyk. Užmokėk jiem atlygink žalų už tuos pasėlius ir gražiai paprašyk, kai iš geras valias nuskins, tai ir tau runkanin duos auksinių rožių. Karalaitis taip ir padarė. Nujoja,
atsiprašė, paaiškina, kad neteisingai darė, kad Anas labai apgailastauja, bet kad Anas taip norėja tų rožių, taip norėja. Taigi tie jaunieji šeimininkai išbėga, priskynė jiem didžiausių puokštį rožių, neškis karalaitį, papuošk visus savo rūmus, kasmet atsiųsk tarnus ir mes tau tų auksinių rožių puokščių priskinsma iš tą rožių krūmą, visi gražiai sutartinai gyvinsma. Va tokia pasakėlė, katroj labai didelė išmintis. Jūs klausotės Vakaro žvaigždelės. Sakau jums tikrą tiesą. Tikrai. Oi, miela Gražina, ačiū jums už nuostabią pasakėlę auksinių rožių keras. Pasakos, dainos, visa tautosaka, tai yra tas turtas, kad robės negalim uždaryti savo namų skrinelą ir laikyti. Kaip ir nuo senų senovės per šimtus, per tūkstančius metų, tos pasakos atėjo iki mūsų tik dėl to, kad žmonės negailaidami pasakojo vieni kitiem, dainuodavo vieni su kitais, vis tiekgi buvo kas nors ir sugalvojai sukūrė, bet niekas negalvojo, kaip dabar, kad oi, man sumokėkit už autorinės teisės, nenaudokit, ba, aš autorius, tik tai aš galiu naudoti. Ne, žmogus džiaugdavas, pasaka kaip mano vaikas, pagimdžiau, paauginau, palaidžiau, tegu eina per pasaulį ir tegu visus džiugina. Aš sugalvojau, paskelbkime vaikams konkursą. Sukurk pasaką, eilėraštį ar sakmę ir užrašyk tarmiškai. Sukurk pasaką ir paleisk į pasaulį, kad ji visus džiugintų. Ir aš pagalvojau da tokį dalykų, kad toj namų užduoti vaikai tarmiškai galėtų arba parašyti eilėraštukų ir pasakų, a jeigu kartais jau nieką nesusigalvoja, tai kad paklaustų savo senelių ar mačiučių ir užrašytų kaip tautosakas gabaliukų. Tik tada vaikai reikėtų užrašyti ne taip, kad pasakojo mano močiutė. Tu savo močiutį pažįsti, a močiutį jau reikėtų pristatyti. Va, mano močiutė, kai tarkim, va, aš dabar turėčiau pasakyti, man pasakų pasiekė mano mama Anelė Juškaitė Kadžienė, katro gimus 1916 metais Utenos rajoną Užpalių parapijas Butiškių kaime. Taip, vaikai, galim susitart, jeigu jau mes dabar pradėjom draugauti ir draugausmą su šitų gražių laidų ir žurnaliuku, ir žurnaliuki, kai kas gali būti spausdinta, o paskui per metus, gal ir daugiau, sudėję jūsų atsiūstus tekstukus, mes galėsime padaryti vaikų Vakaro žvaigždelės laidos klausytojų, tautosakas rinkinukų. Šitų rinkinukų man atiduos, aš nusinešiu Lietuvių tautosakos archyvan, užrašys man numerį, inregistruos man ir tautosakas archyvi, kad nors, kai jūs būsite didelį užaugį, galėstat surast savo vaikystės pasakų. Tai va, mėly vaikai, dabar jūs ir pagalvokit. Gal jūs mieste augi gimi, gal jūs savo tarmes kaip ir neturit. A kiti, kur jau kaimos, tai ir turit. Gal tėvai nelabai žino, bet vis tiek bent jau seneliai kokiu nors tarmį turi. Prisklausykit gražiai ir šitų tarmi galit patį sukurt eilėraštukų, arba pasakutį, arba kokių sakmį, padavimų, kaip vadinas jūsų kaimas arba miestelis ir dėl ko taip vadinas. A jeigu patiem tokių minčių nekyla, tai va iš senelių, iš močiučių arba iš senų kaimynų žmonių, paklauskit, gal jie mokės pasiekti kokių nors pasakų arba padainuot dainelai, tarmiškai paprašykit, kad jau tų tarmių kaip anys gyvena ir atsiūskit mum. Tai vaikai turėtų rašyti taip, kaip kalba. Duk man dūnas. Taip ir rašome. Taip, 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 kaip mes ir šnekėjom, užrašyt tarmiškai, tai kaip žmogus šneka, taip ir rašykit, kaip girdit. Tada jau užmirškit, kaip mokykloj mokas,
užrašo tautosakų taip, kaip užrašo tautosakų. Tai jau bus visai kita tarme, kalba ir kitas raštas. Miela Gražina, o ką daryti tiems vaikučiams, kurie dar nemoka rašyti? Jeigu rašyti nemokat, galit paprašyti savo tėvelių arba galit padaryti dar gudriau. Dabar daugelis netgi mobiliuosios telefonos turi garsą įrašymui prietaisus. Pasiimkit diktofonų, insijunkit, inrašysite tų garsų, o paskui man atrodo, kad jūs ką gerą geriau už mane žinot, kaip galima tų garsinį įrašų invest kompiuterį ir kompiuterių pasiūst laidai Vakaro žvaigždelė. Taigi dėmesio, kviečiame dalyvauti konkurse, sukurk pasaką, eilėraštį ar sakmę ir užrašyk tarmiškai. Laiškus siųskite adresu radio laidai Vakaro žvaigždelė, Pylimo gatvė 2010, pašto kodas 01118 Vilnius. Arba savo įskaitytą tekstą į diktofoną MP3 formatu siūskite elektroniniu paštu vakaro@zvaigzdelė.lt. O jeigu pamiršote adresą ir nespėjote užsirašyti, apsilankykite mūsų interneto svetainėje žvaigzdelė.lt ir ten rasite radio laidos adresą. Ačiū Jums, miela Gražina, kad sutikote pasisvečiuoti triušiuko oloje. O dabar aš Jūs palydėsiu namo, nes jau temsta, o aš savo mišką labai gerai pažįstu ir nieko nebijau. Keliaukime. Iki naujų susitikimų, mėly radio bičiuliai. Sudie. Labai, labai gerai. Gal ir daugiau sustiksma, kokių voveryčių, strazdelių, viso kito. O kitas dalykas, kad nebijotum par miškų eit, tai reikia einun dainuot. Eini, dainuoji pačiam drūsu ir kiti žina, kad eina žmogus, katras nieka nebija. A katras nieka nebija, tai ta niekas ir nebaida. Gerai, Gražina, dainuokime kartu Vakaro žvaigždelės dainelę. Tu praverk langelį, pamojuok, žvaigždelė, vakaro žvaigždelė, šypsosi tau. Ir į žemę krinta meilės kibirkštėlės, kad širdelėje būtų šviesiau. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la. Rytą ir vakarą tu esi šalia, žvaigždelė. Žiemą ir vasarą matau tave. Sninga ar lyja, aš tave jaučiu. Tenai aukštai, aukštai, virš debesų. Tu praverk langelį, pamojuok, žvaigždelė, vakaro žvaigždelė. Šypsosi tau. Ir į žemę krinta meilės kibirkštėlės, kad širdelėje būtų šviesau. Tu praverk langelį, pamojuok, žvaigždelį, vakaro žvaigždelį. Šypsosi tau, tau, tau. Ir į žemę krinta meilės kibirkštėlės, kad širdelėje būtų šviesau. Jei draugui liūdna, ranką paduok ir šiltą žodį padovanok. Savo svajonėse paskraidykim kartu, tenai aukštai, aukštai, virš debesų. Tu praverk langelį, pamojuok, žvaigždelį, vakaro žvaigždelį, šypsosi tau, tau, tau. Ir į žemę krinta meilės kibirkštėlės, kad širdelėje būtų šviesau. Tu praverk langelį, pamojuok,
vakaro žvaigždelė šypsosi tau. Tau, tau. Ir į žemę krinta meilės kibirkštėlės, kad širdelėje būtų šviesiau. Kad širdelėje būtų šviesiau. Kad širdelėje būtų šviesiau. Girdėjote radijo laidą vaikams ir visai šeimai Vakaro žvaigždelė. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.